Labas vakaras, jūsų dėmesio į paskutinę sausio krašto naujienos. Pradžioje trumpas šiandienos reportažo anonsas. Į paskutinę kelionę išlydėtas patėvio mirtinai sumuštas keturmetis. Dėl šio įvykio kėdainiečiai ruošiasi mitingui. Kėdainiečiai labdaros vakare aukojo dosniai. Policijos metų ataskaitoje augantys smurto artimoje aplinkoje mastai. Lifosiečio klubui dar 2 metus vadovaus Laima Juzėnienė. Po avarijos vairuotojas paspruko palikęs automobilį. Šiandien į paskutinę kelionę išlydėtas praėjusią savaitę Kėdainiuose mirtinai patėvio sumuštas 4 metų berniukas. Jo laidotuvės Radviliškio rajone išvyko ir mūsų kraštiečiai. Rezonansinio nusikaltimo auka, Kėdainiuose mirtinai sumuštas 4-metis berniukas, šiandien buvo išlydėtas į paskutinėje savo kelionę. Patėvio smurtą kentėjęs berniukas, išmokytas verkti tyliai, šiandien pravirkdė minę žmonių iš visos Lietuvos ir pažįstamų, ir jam visiškai svetimų. Mažamečio gyvybė, dėl kurios vaikas, kaip įtariama, po žiaurios patėvio ir mamos egzekucijos kovojo ilgiau negu parą, užgeso ankstų sausio 27-osios rytą. Šią popietę berniukas baltame karstelyje amžino poilsio atgulė Baisogalos Piepalių kapinėse. Laidotuvės buvo persmelktos liūdesio ir nevilties. Sakau, gal daugiau svetimi gedi negu kad savi? Toks jausmas. Susidaro, kiekvienai mamai turėtų skaudėti, kai turi savo vaikus ir pasižiūrėjus ir pagalvojus, kad to vaiko vietoje galėjo būti tavo vaikas, tai nu, tikrai skauda širdį. Radviliškio krašto žmonės įsitikinę, jeigu 4-mečio mama būtų likusi Pakiršinio kaime, kuriame iki rudens gyveno su tėvais, tragedijos būtų išvengta. Jeigu kalbėjom su mokytojais, kurie pažinojo ten tą mamą Moniką, kad jokių problemų nebuvo, su ją nei mokykloje, darželių vaiką. Kada pakrišinį vesdavo, visą laiką atvesdavo, nu, nesumuštą, linksmą. Ir, nu, tokia hipotetinis klausimas galbūt ten tiem žmonėm visiem kilo, kad galbūt, jeigu būtų pasilikę pakrišinį, galbūt tokia tragedija nebūtų įvykus. Gal čia tas patėvės radimas gyvenime, ar ne? Nu, galbūt patėvės radimas iš tikrųjų, bet, nu, kur buvo mama, tada galim tokį klausimą savo žodoti. Ir man, pavyzdžiui, asmeniškai kilo klausimą, kiek reikėtų dar vaikų nužudyti, užmušti, kad nu, įstatymai pagaliau pradėtų veikti. Iš tikrųjų pikta. Nu, gal nu, viešinimas, aišku, gerai. Bet, nu, ką mes tik tai va, parodom, parašom, o kas vyksta toliau, tai, nu, nežinau, gal atgrisis bus kažkoks, tai gal, bet žmonės, nežinau, kaimynai gal kur muštis pradės, ten pradės tą policiją dažniau skambinti, va, tokiu atveju. Gal tas tai pasikeis, galbūt tas abejingumas, jis gal išnyks? Nes, nu, iš tikrųjų, lietuviai esam uždari žmonės ir gana šalti už tai, kad gyvenam savus gyvenimus, už taip ir vyksta, man atrodo, kad turėtume mes patys pasikeisti, turėtų tą visuomenę mąstymas pasikeisti, o šiaip tai, taigi mes galvojam, kad jeigu ne mano tvartas dega, tai labai gerai. Į mažamečio vaiko laidotuvės plūdo žmonės iš visos Lietuvos. Tragedijai nebejingus kėdainiečius į Baisogalos rajoną nemokamai vežė labdaros ir paramos fondas Viltis Vikonda. Nesisėdi namuose. Tragedija kitos šeimos, bet in tokia artima, ar ne? Taip, labai visų mūsų. Ką daryt, kad daugiau nebūtų šitai? Nu, turime visi būti budresni, netylėti. Tikrai netylėti. Labai kalta mūsų valdžia, labai kalta, man atrodo, ir prokuratūra. Kodėl sudėjus kalčių? Labai kaltos močiutės, labai kalta mama. Promučiutės. Labai kalta mama. O kaip mano, dabar gal daugiau paskambin žmonių į policiją išgirdę triukšmą už sienos? Aš manau. Mes vakar buvom čia, deginom žvakutes pravažiuojant. Tai žmonės, žinokite, nežinau, jeigu tai ten plėštų pusiau turbūt tuos kaltininkus. Tikrai plėštų pusiau, nes tiek visi buvo įtužę, tiek visi pikti. Plėšta širdis, ar ne? Labai. Tai mes visi turim vaikus. Gal yra anūkai panašaus amžiaus? Lygiai taip. 4 ir smetukai. Aš kaip pagalvoju, sūnus mano sako, mama sako, pas mano sunyčiai, sako, nėra vietos, kuri nebūtų išbučiuota. O čia jis nėra vietos, ant kiek jisai sumuštas. Čia negali neverkt.
Sukrėsti tragiškų įvykių Kėdainių žmonės ruošiasi mitinguoti. Plačiau Eglė Kuktienė. Nebeingi tragiškam keturmečio mažylio likimui kraštiečiai nusprendė – pasiektas dugnas. Todėl nutarto organizuoti mitingą, kuriuo bus siekiama atkreipti dėmesį į įsišaknyjusią problemą. Mitingas yra planuojamas vasario 3 dieną nuo 14 valandos iki 16 ir mitingo vieta Didžiosios rinkos aikštė. Piketą rengti norėta prie savivaldybės ar prokuratūros, tačiau rajono tarybos patvirtintos taisyklės ten mitinguoti draudžia. Mitingu norima atkreipti dėmesį į netinkamą vaiko teisų apsaugos specialistų darbą. Nuo seno ta problema yra neatsakingas visų vaikų teisių skyriaus darbuotojų darbas. Manau, kad atėjo laikas keistis. Jų darbas yra atliekamas atmestinai ir tas jau yra pas juos įsisenėję. Norim, kad žmonės išreikštų savo valią, savo pasisakymus, gal atskleistų dar kažkokius įvykius, gal kas nors nubijo kažkur pranešti kažkokiom institucijom. Norim paskui surašyti pranešimą savivaldybei, pateikti. Prieitas tas galutinis taškas, grinai norim mes išreikšti pilietiškumą. Kėdainių moterų Lions klubas surengė didelį labdaros vakarą, kurio metu suaukota daugiau nei 3 tūkstančiai eurų. Penktadienį miesto kultūros centre vyko Kėdainių moterų klubo Lions surinktas labdaros vakaras. Iš šį pirmąjį kėdainiečių liūčių organizuotą tokį renginį susirinko gausus būrys geradarių iš visos šalies. Tikimės, kad pirmasis mūsų toks didelis ir gausus labdaros renginys taps tradicinis. Šio renginio tikslas – sukviesti mūsų bičiulius, Lions idėjas ir darbus palaikančius mūsų draugus iš Kėdainių, iš visos Lietuvos, tam, kad prisidėtų prie labai gražių lionizmo idėjų. Šis labdaros renginys gimė po vienos mamos skambučio, kuri kreipėsi pagalbos jos silpnaregiai dukreliai. Ir mes kalbam apie Krakiškę Gabiją Bucevičiūtę, kuriai renginio metu surinkti pinigėliai ir bus skirti specialiam brangiam įrenginiui, tai yra akliesiam ir silpnaregiam skirtam kompiuteriui įsigyti. Rengdamos šį renginį mes buvom paruošę kvietimus, kurie yra simbolinis bilietas. Tai yra būdas aukoti, bet išties sulaukėm skambučių ir įvairių formų norint padėti. Labai džiaugiamės visų parama, kurie ateina, aukoja ir mūsų idėjas palaiko. Labdaringo vakaro metu svečių laukia prasminga kultūrinė programa ir skanios vaišės. Mes pakvietėm jos vainiečius ir jos vainiečių statytą spektaklį 3 mylimos. Taip pat prisijungė Juodkaimių kaimo bendruomenės ir Aušros klubo moteris, kurios visus svečius vaišina kvapne arbata, vaišina naminių sūrių su pienu medum. Ir taip pat mūsų partnerė dar yra profesinio rengimo centro bendruomenė, kurie mums iškepė kepinius, kuriuos kviečiam visus pasivaišinti, pabendrauti. Pabūti draugė. Kėdainių Lions klubo palaikyti sugužėjo gausus organizacijos senbuvių būrys. Džiaugiamės, kad tie 30 klubų Lietuvoje gyvuojančių yra labai draugiški. Ir iš tikrųjų mes važiuojam vieni pas kitus, kad palaikyti tas iniciatyvas, kad įkvėpti vieni kitus tiem geriem gražiem darbam. Turim pasidžiaugti, kad Lions Kėdainių moterų klubas, nors jisai, kaip jūs sakote, yra jauniausias klubas iš visų klubų, bet tikrai yra labai aktyvus klubas, turi iš tikrųjų labai daug projektų, surenka daug paramos ir iš tikrųjų išdalina labai daug lėšų tiems, kurios labiausiai reikia. Rajono policijos komisariato pareigūnai aptarė praėjusius metus, daugėja ištiriamų bylų, tačiau pastebimai auga ir iškvietimų dėl smurto artimoje aplinkoje skaičius. Praėjusiais metais Kėdainių rajono policija reagavo daugiau nei 10 tūkstančių iškvietimų. Pastebima tendencija, jog pareigūnams vis daugiau tenka vykti į pranešimus susijusius su smurtu artimoje aplinkoje. Per praėjusius metus Kėdainių rajono policija reagavo į 10577 įvykius. Iš jų, kaip bebūtų gaila, į smurtą teko reaguoti 1354 kartus. Tai yra 369 atvejais daugiau negu 15 metais ir sudaro 37,5%. Tuo pačiu padidėjo ir ikiteisminių tyrimų skaičius ir sudaro 18,9% pradėtų ikiteisminių tyrimų. Tokiu atveju reiškia intensyvėja reagavimas į smurtą artimoje aplinkoje ir tuo pačiu pradedame daugiau ikiteisminių tyrimų. Traukime asmenės atsakomybę.
už smurtą. Iš viso užregistruota nusikalstamų veikų per 16 metus 1049 veikos, tai yra 88 veikomis daugiau negu 15 metais. Ištyrimas sudaro 68,4%. Nusikalstamų veikų Kėdainiuose ištyriama daugiausia iš visų Kauno apskrityje esančių policijos komisariatų. Lifosiečio klubo nariai aptarė praėjusių metų veiklą, išsirinko vadovą ir surikiavo planus ateičiai. Dešimtmečio jubiliaus slenkstį neseniai peržengusio klubo Lifosietis nariai šįsik susirinko į ataskaitinį rinkiminį susirinkimą, į kurį atvyko ne tik buvę ilgamečiai Lifosos darbuotojai, bet ir šios įmonės administracijos direktorius Juozas Baniota. Apžvelgdama praėjusių metų veiklą, klubo pirmininkė Laima Juseninė teigė, kad metai buvo turiningi. Praeitais metais labai mums buvo įspūdinga kelionė į Norvegiją, kurią jau labai norėjom pamatyti, tai iš užsienio kelionių. O šiaip tai keliavom ir po Kėdainių rajoną, keliavom į Rundalę, aplankėm Bauskės pilį, Mažotinės pilies griuvėsius ir, žodžiu, pakeliaujam ir toliau šiek tiek už Lietuvos ribų. O šiaip tai čia jau naudojamės bet kokią progą, kokia vyksta renginiai Kėdainių arenoje. Mus nepamiršta Lifosa pati į savo šventes visada pakviečia, tai mes jau labai džiaugiamės, kad visada galime dalyvauti tokiuose gražiuose renginiuose. Laima Juzėninė pabrėžė, kad Lifosa padengia net 2/3 Lifosiečio klubo išlaidų. Parama veteranų klubui teikiama kasmet. Mes privalom jį palaikyti, nes čia į tą klubą susirinkę virš 140 žmonių, kurie įmonė atidavė mažiausiai 20 metų. Tai norim, kad jie ir išėję į užtarnautą poilsį būtų veiklus, aktyvus, turėtų kažkokią savo kultūrinę programą. Lifosiečio klubo nariai sako, kad bendra veikla suteikia gerų emocijų ir praturtina jų akiratį. Kelionės, susitikimai, susirinkimai, visur dalyvaujam, visa mūsų grupė. Viskas patinka man tame klube. Aš laimingas būdamas čianais, kadangi mums chemikams daug kas pavydis, kad mes daug kur pavažinėjom, kad daug bendraujam. Ir matote, šiandien toks būrys mūsų susirinkęs. Tų pažįstamų veidų, tai labai įdomu, labai gražus, labai, labai, labai puiku, kad šitaip yra veterano klubas, kad žmonės susieina, tai čia yra labai, labai, labai puiku. Atvažiuoji, pamatai savo buvęs darbuotojus, draugus, kolegas, ir esamus, ir buvusius. Nu, mėla širdžiai prisiminti gerus laikus. Lifosiečio klubo narių gretas šiemet papildė 5 nauji nariai. Dalyvavusieji susirinkime nutarė, kad klubui dar 2 metus turėtų vadovauti Laima Juzėnienė. Jei talkins valdyba, kurios beveik visi nariai liko tie patys. Vilainių sankryžoje BMW rėžėsi į tvorą, o jo vairuotojas paspruko. Pirmadienį specialiosios tarnybos skubėjo į eismo įvykį ties Vilainių sankryžą. Vakare apie 19 valandą ugnegesiams gelbėtojams buvo pranešta, kad Kėdainiuose melioratorių ir Jono Basanavičiaus gatvių sankryžoje priešais degalinę į tvorą yra atsitrenkęs automobilis BMW, o iš jo veržėsi dūmai. Atvykus gelbėtojams buvo rastas į tvorą atsitrenkęs ir sudaužytas automobilis. Degimo požymių ir žmonių viduje nebuvo. Atjungus akumuliatorius nušlata tik kelio danga. Automobilis sumaitotas nepataisomai. Įvykis tyriamas. Viskas antradienį. Primename, jog Kėdainių krašto televizija keičia pavadinimą ir keliasi į internetą. Nuo kovo 1 dienos visos svarbiausios naujienos per Rinkos aikštės TV naujienų portale adresu www.rinkosaikštė.lt. Gražaus vakaro ir sudie.